Labas vakaras ir ačiū visiems įsijungusiems šią tiesioginę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos transliaciją iš Šiaulių arenos. Dabar esančios jūsų ekranuose su jumis paskutinėje žiemos dieną sveikinu. Šiauliai šiuo metu turnyrinė lentelė yra paskutiniai dešimti su vos 5 pergalėmis ir 14 pralaimėjimų. Dabar buvo likęs laisvas, jo metimas kiek per trumpas, į greitą ataką pasileidžia Šiauliai. Antimandytas Martynui Varnui. Debiutinis savo sezoną aukščiausia Lietuvos krepšinio lygoje. Polo Marinelį taiklus, žuvis iš toli. Žemaitis į kampą Jasaičiui, šis pašokdino Jonkų. Ne pats lengviausias metimas, vos viena sekundė buvo likusi, tačiau pataiko. Tiesa, ataka jau tik 5 sekundės. Čia nėra pražangos. Atstovėjo be jos gynyboje Dzūkija, greitoje atakoje Kristupo Žemaičio 2 taškai per Denisą. Nebuvo registruotas rungtynėms su Danija, tačiau į Čekijos krepšį 12 taškų įmetė, o čia Laras Fridriksonas. Danisevičius iš toli, metą taiklį, Paulius Danisevičius. 8 metų taškus, pelno Dzūkija. Urbūtis suklaidino Jasaitį. Iki galo jaučiasi gerai. Šį vakarą netvarkėtų Arminas Urbūtis. Dabar ir kamuolį pavyksta perimti Šiauliams. Greitoje atakoje Martynas Varnas. Drebino. Varnui Urbūtis iš toli. Pataiko tolimą metimą Arminas Urbūtis ir tęsia savo 4 baudų metimus. O čia Antivalytas, skalingas jo dėjimas. Baudų metimo linijos pataikė 4 iš 6. Tų baudų metimų Giedrius Staniulis. Elvaras Fridriksonas, čia viena ranka. Šiauliuose Šiauliams išplėšti pergalę toje serijoje. Martynas Varnas taiklus, jo 3 taškus. Pagal taisyklės gynyboje Giedrius Staniulis, tačiau greitai perima kamuolį Šiauliai. Lukauskis pats iš eilutės, taškų nėra, pataiso metimą Antivalytas. Pirmoje rungtynių pusė rungtynės kontroliavę Alytaus Dzūkijos krepšininkai jas iš savųjų rankų šiek tiek paleido. Antroje dalyje čia Laras Fridriksonas. Lukauskis meta taiklį per Kristupą Žemaitį. Čia Mindaugas Lukauskis 3 taškai. Žemaitis slystelėjo šiek tiek. Vanlytas, Kristupas Žemaitis galbūt jau deda. Zigmantavičius dar išmeta tolimą metimą. Jo pataikyti nepavyksta ir tai yra viskas. 82-75.